Prieš 8 metus Vilnietei Gražinai diagnozuotas skrandžio vėžys. Dabar moteris džiaugiasi, vos sužinojus diagnozę buvo skubiai pritaikytas gydymas ir ligą pavyko įveikti. Onkologai, pas kuriuos aš vaikštau stebėsenai, man kartais šmaikštauja, sako, gadinate mūsų statistiką, nes jūsų laikas labai jau ilgas, 8 metai po diagnozės, tai yra tikrai labai optimistiškas, labai geras rezultatas. Žmonių, kuriems vėžys nebėra mirties nuosprendis, Lietuvoje nuo 2000 metų padaugėjo bent pustrečio karto, sako Nacionalinio vėžio centro direktorius Valdas Pečeliūnas. Reiškia, žmonės susirga vėžiu, bet gyvena toliau ir vėžys tampa lėtinė liga. Medicina šiuolaikinė jiem gali padėti. Mes ir anksčiau nustatom diagnozes, dėl to galim padėti, mūsų gydymo efektyvumas didėja. Pagalbos onkologiniams ligoniams asociacijos vadovės teigimu, inovacijos bei naujoviški vaistai labiausiai ir gelbsti gyvybes. Esą vėžys nustatomas dar vis vėlai. Pas mus faktiškai prie visų vėžio lokacijų yra liga pagaunama tik tais, kai yra 3-4 stadijoje, tada ir išgyvenamumo galimybės yra trumpesnės. Tas labai priklauso nuo to, kiek mes turime inovacijų. Vėžio centro direktorius atkreipia dėmesį į vyresnio amžiaus vyrus. Sako, jie sunkiausi pacientai, nes dažnai nesirūpina savo sveikata. Rūkymas, fizinis aktyvumas, kardiovaskulinė būklė, nes žmogus, jeigu jo sveikata yra prastesnė, tiesiog net jį ir sunkiau gydyti. Jau apie 20 metų Lietuvoje veikia prevencinės vėžio programos, tačiau gyventojai šią galimybę naudojasi vangiai. Pasaulinė statistika rodo, kad būtų pokytis valstybės mastu turi dalyvauti prevencinėse programose 80% žmonių. Mūsų statistika visos programos iki 50% žmonių. Nors vėžio prevencijos programoms skiriami milijonai. Pernai tam buvo atseikėta per 20 milijonų eurų. Apie 12 milijonų skirta krūties vėžio prevenciniai programai, gimdos kaklelio prevencinėje programoje 6 milijonai eurų. Specialistės teigimu, biudžeto skiriamo vėžio prevencijai paprastai užtenka. Pasak sveikatos apsaugos ministrės, onkologinių paslaugų prieinamumas Lietuvoje yra geras. Užtikrintas žalias koridorius ir iš tiesų mirtingumo rodikliai, jie kaip ir sergamumo rodikliai keičiasi po truputį ir mes matom ilgėjančią išgyvenamumo trukmę. Liepa Vanagaitė, Vilnius. Viskas gerai.